1293 metai Liepos 25 diena. Tais pačiais metais Švento Jokūbo apaštalo dieną brolis Meinhardas, magistras, kurio nei vargai nepalaužė, nei mirtis nepalauž, kuris nei žūti nebijojo, nei gyventi neatsižadėjo, subūrė galybę raitelių ir smarkiai užpuolė abi lietuvių pilis, būtent Junigedą ir Pieštvę. Kai abi šalys patyrė nuostolių užmuštaisiais ir sužeistaisiais, jie iki pamatų sudegino abiejų pilių papilius, nes nieko daugiau neįstengė padaryti. Tai būtent mano mintis tokia buvo, kad reikėtų šitą dieną ir paskelbti, kaip ir Seredžiui, kad tai Pieštvės gynėjų diena jinai turėtų vadintis, Liepos 25. Tai kad būtų tokia jau tikra, lietuviška, kaip sakant, dabartiniu metu Seredžiaus, senojų pavadinimo nežinom, turiu kelis variantus, bet jeigu būna Seredžiaus tokia kaip stiprybės gal šventi, kad tokia mums suteiktų būtent, kaip sako, iš praeities tavo sūnus te stiprybė semia. Tai va, ta praeitis tokia galinga, kad ten stiprybės labai daug ir mums jos labai reikia. Tai reikėtų va padaryti tą tokią stiprybės dieną, nes Pieštvė atsilaikė 70 metų. Ir baigėsi džius, kad nesudžiūtų, suklestėtų. Tai būtų pats didžiausias noras susigražinti savo istoriją ir kad žmonės prabustų bent Pieštvėnai šiaip tai turėtų būti. Tebūnie, taip. Tebūnie.